Sveiki. Man labai malonu, kad šiandien aš, dailės kritikė ir menotyrininkė, galiu jums pristatyti Aliną Šapočnikov, lenkų skulptorę, labai dramatiško likimo, labai turiningos kūrybos, kurios reikšmė išryškėjo iš tiesų jau gerokai po jos mirties. Nors negali sakyti, kad savo laiku ji nebuvo vertinama, taip negalėtume pasakyti apie tokią menininkę, kuri, pavyzdžiui, 62 metais atstovavo Lenkijai Venecijos bienalėje. Bet kita vertus, taip pačiai kaip ir mūsų dažnam menininkui, o ypač menininkai atsitinka, tai tarsi lieka to regiono arba to šalies meno istorijoje, tame lokaliame kontekste. Ir kad suvokti tokių menininkų jėgą ir tarptautiškumą iš tikrųjų turi ateiti ir nauja karta, ir keistis požiūriai, ir užklausti meno istoriją, kuri ilgą laiką buvo tokia viena vertus europocentriška, kita vertus pasakojo didžiųjų meno centrų dailės istorijas. Kažkas turėjo keistis ir žmonių sąmonėje, pagaliau išlaisvėti visas mūsų šitas regionas, kad jisai taptų prieinamas, jisai taptų įdomus. Reikėjo surengti daugybę didelių parodų, pasiekti pagrindinės meno institucijas. Alinos Šapočnikov parodos įvyko po 2013 metų ir Los Andželė Hammer muziejuje, ir modernaus meno muziejuje MoMA New York'e, Tel Avivo muziejuje, Pompidu centre. Žodžiu, kai jau pasiekiamos tos didžiosios institucijos, tai tada ji tampa viso pasaulio. O iki tol ją be jokios abejonės žino visi tie, kas domisi menu Lenkijoje, kas domisi menu čianai, bet galbūt ne tiek smarkiai ji jinai įtraukiama į tuos tarptautinius leidinius ir parodas. Tai apie šitą mintį man kažkaip priminė parodos kuratorės Andos Rotenberg knyga, kurią maloniai paskolino mo darbuotoja. Anda Rotenberg yra išleidusi tokią knygą From Poland with Love. Ir ji rašo tokius laiškus garsiam šveicarų kuratoriui Haraldui Zemanui. Įsivaizduojamus laiškus, nes jie kartu rengia parodas, Haraldas Zemanas jau yra miręs, ir diskutuoja su juo, kaip čia atsitinka, kokiame kontekste tie menininkai išryškėja, ir kalbėdama apie Haraldo Zemano kuruotą lenkų meno parodą, kuris Šapočnikov rodė su tokiais, reiškės, vyresniais modernistais kolegomis, vyrais su tokiom labai subtiliom abstrakcijom, Anda Rotenberg svarsto, ar todėl ten liko nedaug darbų Šapočnikov, kad išlaikyti savotišką tokią parodos vizualų balansą tos salės, o gal tada reikėjo Šapočnikov sudėti su tokia viena iš žymiausių ir stipriausių lenkų skulptorių, Katažina Kobro. Ir tada jų tas biografiškai ir keistai įsodrintas menas, to tie Šapočnikov kuriami keisti objektai, atrodytų visiškai kitaip. Taigi tokie štai pokalbiai dviejų kuratorių. O dabar gal pagaliau pereikime prie Šapočnikov, nes kol kas tik tai brėžiau jos recepcijos kontūrus ir tai, kaip štai įdomi menininkė tokį ilgą laiką buvo gana mažai žinoma. Netgi ir šioje parodoje mes pradedame ją nuo šio kūrinio, nuo Alinos Šapočnikov sukurtos skulptūros Sunkus amžius, kuri, kaip žinote, ir davė pavadinimą visai parodai. Ir šita skulptūra atlieta iš bronzos, iš pradžių menininkai iš tikrųjų kūrė iš bronzos, iš tokių tradiciškesnių medžiagų, bet aš ją pirmą kartą pamačiau parodoje Gender Check, lyties kontrolė, vyriškumas ir moteriškumas rytų Europos mene, kurią kuravo Bojana Peič ir tyrinėtojų iš įvairių šalių siūlė savo kolekcijas, tai lenkiškoje kolekcijoje buvo šis kūrinys ir atsimenu tada, dar neįsigilinusi kontekstą, pagalvau, na toks, sakytume, ganėtinai tradiciškas kūrinys, kasgi tame yra tokio ypatingo.
Dabar aš šitą kūrinį žiūriu, žinodama menininkės biografiją ir žinodama visą situaciją, jau truputį kitaip. Tai nėra tiesiog brestančios paauglės skulptūra. Jinai, matote, ir pastatyta tokio truputį didesnio dydžio negu natūrali. Tai yra iš tiesų tam tikra prasme alegorija, bet negali jos irgi alegoriją vadinti, nes tos alegorijos tai dažniausiai būna tokia klasikinė tradicija, jos iš viso visiškai nulytintos, jos yra tokios beveik gali sakyti bekūnės, nors ir moters figūra, ir jos išreiškia tam tikras vertybės, jos neturi nieko bendro nei su konkrečia patirtimi, nei su konkrečiais žmonėmis, nei su konkrečiais kūnais. Tuo tarpu čia akivaizdu, kad tai yra sunkus amžius, ne tik tai konkrečios merginos, bet tai yra sunkus amžius, apskritai sunkus 20-as amžius, kuris atnešė mums tokius kataklizmus kaip du pasauliniai karai, daugybė konfliktų ir holokaustas. Tai simptomiška, kad šita skulptūra sukurta 1956 metais, kai vyksta Vengrijos sukilimas ir tai yra dar vienas sunkaus amžiaus laikas. Čia matome pačią Aliną Šapočnikov ir ji prisidėjusi savo krūtų atliejas, tai savaip simboliška jos fotografija, nes menininkė kentėjo per gyvenimą nuo daugybės ligų, taip pat ir nuo krūties vėžio ir užtat jos kūryboje atsirado tokių jos pačios ir vėliau jos sūnaus kūno atliejų, bet apie tai pakalbėsime. Čia gal reikėtų trumpam vis dėlto pasakyti. Čia menininkė studija, ji pati koja. Gal trumpam reikėtų pristatyti jos biografiją, kad taptų aiškiau. Menininkė gimė 1926 metais gegužės 16 dieną, tai vat neseniai buvo jos gimtadienis, o mirė palyginti jauna 1973 kovo 2 dieną. Ir jos biografijai labai svarbu, va, kaip tik tas formuojamasis amžius, ta paauglystė, tas sunkus amžius buvo tai, kad kai jai buvo 13 metų, kaip tik prasidėjo antrasis pasaulinis karas ir kadangi ji gimė žydų šeimoje, Lenkijos žydų šeimoje, jos su motina atsidūrė getuose. Tai iš tikrųjų tokia labai dramatiška patirtis, nes brolis pradingo, tėvas mirė prieš pat karą, čia Andos Rotenberg tęsiame liniją be tėvių menininkų, o jis su mama atsidūrė iš pradžių Pabienicės, kur jos gyveno, kur ji gimė, vėliau šalia esančios Lodzės getuose, paskui keliavo, čia ne tas žodis, bet buvo išgabentos į Aušvico, Bergen-Belzeno ir Terezino koncentracijos stovyklas. Jos mama buvo gydytoja, pediatrė, taigi tose stovyklose, tose getuose jinai ir dirbo kaip gydytoja, o Alina, dar paauglė, dirbo kaip seselė, tai tokiu būdu joms truputį gal ir lengviau buvo išlikti, bet vis tiek tas karo siaubas atsispindi ir tie išgyvenimai jos darbuose. Paskui, kai buvo kaliniai išvaduoti, mama sugrįžo atgal į Lodzę, o Lina išvažiavo į Prahą su kita kalinių grupe. Ir ten Prahoje baigė skulptūros mokslus, dar studijavo ir Paryžiuje, vėliau grįžo į Lenkiją, ten pradėjo dalyvauti skulptūrų konkursuose. Ir čia Mo parodoje yra vienas iš jos darbų, mes paskui pamatysim nuotrauką, kur skirtas Varšuvos geto sukilimai, kur tiesiog yra tokia pavaizduota plaštaka. O svarbiausia, sakytume, jau jos karjera meninė prasideda tada, kai jinai vėl sugrįžta į Paryžių ir susipažįsta ten su garsiu naujojo realizmo pradininku ir teoretiku Pierru Restany, kuris įtraukė ją į naujojo realizmo judėjimą. Taigi, dabar gal pasižiūrėkime kai kuriuos kūrinius. Štai Mo muziejuje yra rodoma šita koja, tai yra pirmoji atlieja menininkės kūryboje, jos pačios kūno. Iš tiesų, noriu tuo pačiu ir priminti ir pareklamuoti, kad Mo muziejus turi labai gražią edukaciją su
aprašytais ir papasakotais darbais, taip pat ir šios kojos. Taigi aš nebekartosiu, kas apie tai yra pasakyta, aš bandysiu toliau tęsti menininkės ir jos biografijos ir autoportretiškumo temą. Kadangi jinai yra pati pavadinusi šitą koją kaip pirmąjį autoportretą, tai galima sakyti, o kodėl koja yra autoportretas, ogi todėl, kad jeigu žiūrime metonimiškai, o metonimiškumas yra viena iš svarbiausių Alinos Šapočnikov meno strategijų, tai iš tiesų bet kokia dalis ir gali kalbėti apie visumą, bet kokia dalis gali būti tavo portretas, kodėl jeigu mes atspaudžiame ten kokį, reiškia, piršto antspaudą ar kažkas, tai yra mūsų autoportretas. Ir čia kažkaip netgi prisiminiau tą kūno dalies svarbumą, galima ypač išryškinti jos tos visos holokausto patirties kontekste, nes būtent ten tu ir supranti ne tik savo laikinumą ir trapumą, bet ir kartu supranti, kaip tasai kūnas yra toksai iš tikrųjų dalinis, toksai fragmentiškas. Tai kai Alina pradeda lieti tas kūno dalis, tai yra ir pilvai, ir krūtis, ir čia kitas biški kūrinys, bet susijęs, štai čia yra tasai, vėlgi, fragmentas, tai yra tik ranka geto sukilimui, tai yra plaštaka. Ir atrodo, kaip tais laikais, vis dėlto socialistinė Lenkija, galima pasiūlyti tokį kūrinį, kuris jo, jisai nėra herojiška forma, tai nėra socialistinis realizmas, nėra kažkoks figuratyvas stovintis, nėra didvyriai, nėra tie, kurie išliko, yra tik tai ta plaštaka. Ir šitame kontekste, Vamantė citavo poeziją, man atrodo, poezija dažniausiai pasako tuos dalykus, apie kuriuos prozą reikėtų rašyti labai daug knygų, o ten galima pasakyti keliais sakiniais, tai čia galima prisiminti tą Dylano Tomaso eilėraštį, ir nebus mirties karalijos, kur yra tokios eilutės, kai jų raumens iširs ir kaulai sugurs, alkūnės ir pėdos pasiek žvaigždės. Ir čia yra ta plaštaka, čia yra kažkaip, man atrodo, pasakyta viskas per šitą plaštaką. Toliau, Alina Šapočnikov be abejo buvo svarbi jau tada, kai jinai sugrįžo vėl į Paryžių ir pradėjo tą naują realizmą kultivuoti, pradėjo eksperimentuoti su visokiausiom medžiagom, dervom, poliuretanu, polisteriu, lieti iš jų vėlgi daugybę, multiplikuoti. Nepamirškime, kad tas naujasis realizmas tai yra tai, kas kitose šalyse, pavyzdžiui, kokio Amerikoje yra popartas, yra tam tikras santykis su vartojimo visuomenė, tam tikras santykis su tuo, kad yra labai tokia sparti gamyba, daugybė reprodukuojamų, multiplikuojamų masiškai konteineriuose, konvejeriuose gaminamų daiktų. Ir šitas santykis be abejo neišvengiamas, jeigu tu kalbi apie tokią meno srovę kaip naujasis realizmas, kuri būtent apropriuoja, kuri ima daiktus, jinai nemėgdžioja juos, o jinai ima gatavus daiktus ir naudoja. Čia kas dar svarbu, kad aišku atsiranda kažkokios tokios šviesos momentas, šviesos ir peršviečiamumo. Kalbant apie Aliną Šapočnikovą ir jos formos sampratą, tai yra keli tokie svarbus dalykai. Tai yra tos formos kaip liejinio savotiškas biografiškumas, nes tu lieji kūną, jisai tau užsifiksuoja. Tada to kūno fragmentiškumas, labai dažnai tokia negatyvi forma ir kartu šviesa, tos formos prašviečiamumas. Ir be jokios abejonės autobiografiškumas, ką rodo, pavyzdžiui, tokie kūriniai, kur krūtų tokia pridėtos atlėjos, nes menininkė sunkiai sirgo, čia kalbant apie jos ligas, tai be abejo tas paauglystė išgyventos koncentracijos stovyklos ir getai tikrai nepridėjo sveikatos ir menininkė susirgo pilvaplėvės tuberkulioze, paskui perėjo viskas į krūties vėžį, galiausiai kaulų ir jinai visą gyvenimą su tuo kovojo ir iš tikrųjų jo šiek tiek buvimą pratęsė tie eksperimentiniai vaistai, bet dėl to jį tapo nevaisinga ir tas jo sūnus Piotras jį įsivaikino kartu su
tuometinių vyrų Ričardu Stanislavskiu. Taigi, čia dabar aš norėjau, kai mes kalbame apie dailės istoriją, be jokios abejonės ieškome paralelių. Ir kalbant apie Aliną Šapočnikov, tai jau minėjau Katažiną Kobrą, ji taipogi yra siejama ir su kitomis, ne tik tai Lenkijos menininkėmis, tokiomis kaip Louise Bourgeois ir jos minkštų formų skulptūra. Pavyzdžiui, Griselda Pollock sieja ją su Hanna Vilke, yra Evos Hesės kūriniai ir panašiai. Tai daug tokių menininkių, kuriuose Paulina Boty, tokia labai įdomi britų popmeno menininkė, iš jaunos kartos Paulina Olovska ir panašiai. Dabar, kalbant apie mūsų kontekstą, mums labai įdomu būtų surasti, o su kuo Alina Šapočnikov kalbasi Lietuvoje. Tai Lietuvoje be abejo, nežinau, galima gal ir rasti kitokių paralelių, bet man kaip tyrinėjusiai Marijos Teresės Rožanskaitės kūryba taip pat išryškėjo kažkokios jų ir biografinės, ir kūrybinės paralelės. Ir čia, kai kalbėjau apie tai, kokia šviesa svarbi, kaip Šapočnikov daro šviečiančius objektus, šviečiančias lūpas, lempas, tai prisiminiau tą Rožanskaitės rengeno temą, kaip jinai dažnai vaizduoja tuos peršviečiamus kūnus ir vėlgi kažkokia krūtis, kažkokia fragmentiškumas kūno, kaip į tai įsižiūrima. Ir tas tam tikras kūrinių autobiografiškumas ir autoportretiškumas. Tai čia pavyzdžiui yra Šapočnikov autoportretas. Autoportretas toksai savotiškai susijantis du jos kūrybos etapus. Tai tą pirmąją etapą, kol jinai dar dirba iš tokių klasikinių medžiagų, ir čia matome tokį marmuro, lyg tai jos biustą, lyg torsą. Ir tą antrąją etapą, kai jinai jau eksperimentuoja su kitomis medžiagomis, ir vėl yra tasai skaidrumas per šviečiamumas. Yra toksai tarsi kūno dualizmas. Yra tasai kūnas, kurį tu turi, jisai esi įspraustas, jisai yra tarsi kaip akmuo, bet kita vertus yra ta tavo galva, kuri, na ką, jinai yra lyg ir suplota, bet jinai yra tokia skaidri, permatoma ir čia viskas, čia gali interpretuoti kaip tik tais nori, ar tai yra siela, ar tai yra laikinumas. Ir tas fotografijos taipogi, fotografijos, šilkografijos naudojimas, tas pavyzdžiui prisiminimų tų suvenyrų pamiontki toje serijoje. Ir pagaliau ateiname prie dar vieno tokio kūrinio, kuris taipogi yra šitoje MO parodoje labai svarbus, tai yra suvenyras, kur menininkė, būtent tai yra pas jos atviriausias darbas, apeliuojantis į patirtis koncentracijos stovyklose, kur menininkė panaudoja savo mažos fotografiją, matote, jinai tenais viršuje yra. O apačioje, čia gal nelabai ir išryškėja, bet yra toksai gulintis žuvusios koncentracijos stovykloje moters veidas, fotografija tokia panaudota. Ir visa šitas kūrinys, visa šita derva aplieta fotografija, jinai yra kartu ir išsilenkusi. Tai jinai yra ir tokia lygi gyva ir negyva tuo pat metu. Ir žinoma, kalbant apie atmintį ir apie mirtį. Tai labai įdomiai apie šiuos darbus rašė, iš tikrųjų, šių darbų analizai Griselda Pollock paskyrė visą straipsnį ir labai įdomiai aprašė, pastebėdama tokį dalyką, kad Šapočnikov siūlo postkrikščionišką požiūrį į nežmonišką mirtį, kur nebelieka vietos prisikėlimui ir atpirkimui. Toksai labai stiprus teiginys, bet iš dalies gal kažkiek ir tiesa, kai tu galvoji apie tuos sugniuždytus, sumaitotus kūnus ir kai tu matai tokį kūrinį. O labai įdomiai apie tai kalba ir Agata Jakubovska tyrinėjusi Šapočnikov kūrybą, kuri taip rašo. Ankstesniuose darbuose Šapočnikov apie genocidą kalbėjo monumentaliai ir viešai, dalyvaudama paminklų konkursuose. O indeksiškas fotografijos naudojimas rodo su asmenintą požiūrį, tarsi ją žudytų iš vidaus.
Tai ir yra toksai dalykas. Ir dabar pasižiūrėkime, iš kurgi tai ateina. Čia aš paėmiau iš Griseldos Polak straipsnių, čia jinai surinko tą palyginamąją medžiagą. Tai yra, matote, čia yra ta fotografija panaudota viršuje, kairėje, kur Alina Šapočnikov yra su savo tėčiu, jis sėdi jam ant pečių. Tada tas mirusios geto kalinės fotografija ir galiausiai tas jų montažas ir matote, tėvo galva yra iškirpta, nes realiai jinai kažkaip su to tėvu taip kokio tai prasmingo santykio ir nespėjo suformuoti. Jisai mirė 38 metais prieš pat karą. Tai vat tokia fotografija su iškerpto tėvo galva ir tampa tuo suvenyru. Čia ekspozicijos vaizdas, bet dar galima sugrįžti prie to, kaip visa tai atrodo. Dabar jums turėtų būti aiškiau, kad štai jinai yra, bet kažkokios atsiranda ataugos, tarsi augliai. Ir tai yra pats iš tikrųjų autobiografiškiausias, nes menininkė vengia kalbėti apie šitas patirtis. Tai yra toksai kartais ir būdingas atvejis, vieni tas savo traumas iškalba, kiti jas užgniaužia, laiko savyje, bet jos vis tiek kažkaip prasiveržia kūryboje. Ir kalbant apie Šapočnikov, tai jinai ir daugiau darė tokių su fotografija susijusių, tai pavyzdžiui, ta auglių serija, kur dar labiau įsigilina kartu jau ir savo talygai tuos auglius, kurie apsigyvena kūne ir tampa jos tokiais irgi kaip autoportretai šitą auglių seriją taipogi eksponuojama muziejuje. Ir čia noriu palyginti su Marijos Teresės Rožanskaitės autoportretu, kur irgi, reiškia, savo fotografiją jinai naudoja tokiam kaip biografiniam pasakojimui, nes nutapo save ant ir paskui suglamžo tokio skardos gabalą ir tą skardos gabalą įmontuoja į tokią dėžišką formą, jinai visą laiką naudoja tokias dėžiškas kaip konteineriškas atminties konteinerio formas, o jo apačioje matote tris kartus pakartota ten to rešioto lagerio kažkokios, kur paskui menininkė jau atgimimo laikais keliavo į Sibirą ir nusifotografavo tos lagerius. Ir štai turime irgi tokį save suglamžytą, save suniokotą ir įdėtą į tą fotografinį kontekstą. Ir ta betėvystės tema čia taip pat yra svarbi. Atsimenate, rodžiau, kad Šapočnikov iškerpa tą tėvo ryškės veidą, kai naudoja savo darbui suvenyras. Tai Rožanskaitė irgi buvo ištremta su mama į Sibirą per pirmuosius tremimus, o tėvas atskirtas ir jinai praktiškai nuo mažumės nematė savo tėvo, bet tas tėvas dažnai pasirodydavo jos darbuose, tas kaip ir neįvykęs santykis su tėvu, bet tėvystė pas abi menininkės. Ir štai čia iš KGB bylos Mykolas Rožanskas ir jis atsidūrė vėlgi Rožanskaitės darbe Veronikos drobulė, kaip tokias atminties negatyvė. Ir dar baigiant jau tas paraleles, kalbant apie tam tikrus atminties negatyvus, dar keletas dalykų, dar čia dveji Rožanskaitės autoportretai ir tas antrasis, kuris irgi pavadintas autoportretas, tai yra tokios irgi tarsi dvi duobės, beveik kaip kokio kapo, abstrakčios su menininkės gimimo data. Ir dar vienas tėvo portretas, kuris vadinasi žmogaus portretas, kuris man čia savotiškai kalbant šios parodos kontekste kažkiek siejas ir su tais darbais, kurios tapė Andžejus Vrublevskis, tokia vat koncepcija beido konstravimo ir skirtingų spalvų. Ir tas tremties, tas kūno fragmentiškumo, tas negatyvo momentas, tai mo kolekcijoje esančio kūrinio taipogi svarbi dalis, kur Rožanskaitė reflektuoja savo tremtį. Ta visa jų istorija, kaip jos keliavo tais gyvuliniais vagonais. Dabar grįžtant prie Šapočnikov, tai štai čia dar vienas jos autoportretas, vėlgi iš tų herbariumų serijos, kurios čia taip gražiai išeksponavo kuratorė su Mo muziejaus pagalba, kur kūno atlėjos tai yra jau kažkokia dar viena kitoks santykis. Jas pradėjo menininkė kurti tada, kai jau jautė artėjančią mirtį, kai jau suprato, kad, nu kaip, jinai tiesą sakant visą laiką kūrė lydima tos mirties,
galima sakyti, jos visas gyvenimas ir buvo tokia nuolatinė mirties alsavimo, tokia lydima kelionė, tokia pati tikriausia Haidegerio būties myriop iliustracija. Ir štai jinai kūrė tas atlėjas, jinai kūrė jas iš tokios minkštos, iš tokios sintetinės, plastinės medžiagos, kur jinai yra tokia kaip tarsi nudirta oda. Ir čia galbūt tai, kas lieka po žmogaus arba ko nelieka, čia galbūt būtent pastanga sugauti tą praeinantį dalyką ir kažkaip jį išskleisti. Ir čia galbūt yra tai, ką galiausiai kūryba ir padaro, kad gal nelieka žmogaus, gal nelieka jokių kažkokių fizinių ženklų, bet lieka tam tikri įrašyti gyvenimo įvykiai, užfiksuoti, lieka tam tikros jausenos, lieka kažkoksai toksai santykis su pasauliu ir papasakotos istorijos. Tai Alina Šapočnikov būtent savo kūriniais ir padarė tai, ko galbūt joks kitas menininkas ar menininkė Lenkijoje nepadarė, nors visą gyvenimą vengdama apie tai kalbėti. Jinai gal tik tai viename laiške savo vyrui yra užsiminusi apie tai, kad ją labai stipriai veikia, sako, aš turėjau tą tokią baisę paauglystę visose tose koncentracijos stovyklose ir tu neturi šitos patirties. Bet tai praktiškai turbūt vienintelis jos užrašytas liudijimas. O kalbant apie tą santykį su istorija, su tikrove, su skulptūrinė forma, apie tą negatyvą, apie tą vidinės erdvės atvėrimą, tai man labai įdomu užbaigti pačiu paskutiniu menininkės projektu, kurį jinai kūrė paraginta Pjero Restany. Ir jinai buvo sugalvojusi tokį projektą, nes tas buvo projektas siejosi su Vezuvijumi ir Vezuvijaus apylinkėmis. Jinai buvo sugalvojusi, kad reiktų, jos nedomino Vezuvijus kaip kalnas, kaip kažkokia išorė, kaip peizažas, ją žinoma domino Vezuvijus kaip vidus, kaip to degančio išsiliejimo potencialas, bet kartu jisai šiuo metu ar tuo metu yra toksai miegantis ugnikalnis ir Alinos Šapočnikov idėja buvo įrengti Vezuvijaus krateryje pačiūžų tą čiožyklą. Tokį. Tai aš pagalvojau, kad štai yra menininkė, kuri sugeba turėti tokias vizijas ir pragyvenusi žiauriai sudėtingą ir skausmingą gyvenimą, vis tiek mąstyti kažkaip taip tokiam dideliam stichijų ir erdvės matymo lauke. Tai tiek būtų apie Aliną Šapočnikov. Aš manau, kad mes dar ją matysime ne vienoje didelėje tarptautinėje parodoje ir tikiuosi, kad kažkada atvažiuos ir jos darbai, vien tik tai jos darbai, solo paroda, kas žinoma yra labai sudėtinga, bet noriu irgi padėkoti Mo muziejui, kad parengė šitas dvi puikias parodas su tikrai dviejų puikių kuratorių darbu ir nuostabia komanda ir ačiū, kad jūs pristatinėjate šitos menininkus, nes mes daug geriau žinome tuos vardus, kurie įrašyti tarptautinės istorijas, kas yra tų didžiųjų šalies istorijų vardai ir daug mažiau žinome tai, kas vyko čia pat šalia, kas vyko mūsų kaiminystėje. Tai ačiū ir tiek gal trumpai.